Labas visiems, kurie užsukote mano kanalą ir įsijungėte šitą video. Jeigu įsijungėte šitą video, tai reiškia, norite sužinoti, apie ką aš kalbėsiu ir ką parodysiu. Aš šiandien kalbėsiu apie skin lovers. Kas nežinot, nesat girdėję apie skin lovers, tai labai labai trumpai papasakosiu. Tai yra lietuviškas brandas, Lietuvoje sukurtas, lietuvių sukurtas brandas. Ir tai yra produktai skirti problematiškai veido odai, o problemos pagrindinės, kas yra veido odos. Bėrimai, inkštirai, spaugai, sausumas, perštėjimas ir taip toliau. Tai šitas brandas ir jų produktai tikrai padės jums išspręsti daugelį jūsų veido odos problemų. Todėl, kad aš su Skin Lovers bendradarbiauju jau virš 2 metų, ne tik bendradarbiauju, bet ir pati naudoju produktus. Kas mane seka senai žiūrit, tai žinot, kiek aš turėdavo problemų ir kokių problemų ir kodėl aš tų problemų ir kiek jau laiko nebeturiu. Kai tik pradėjau naudoti Skin Lovers, mano visos tos tokios pagrindinės problemos buvusios makro srityje, tai yra bėrimai, inkštirai, spaugai, nespėjantis vienoj pusėj išdygti, atsirandantis kitoj pusėj ir liekančios ilgai dėmelis po spaugų, tai aš šito vargo, sakau, jau 2 metai nebeturiu ir labai džiaugiuosi. Dar kas yra gerai su Skin Lovers produktais, tai kad jie yra be jokių kvapiklių, be jokių silikonų, be jokių alkoholių, kurie dažniausiai dirgina veido odą, sausina veido odą. Aišku, visokie kremai su kvapikliais kvepia skaniai, bet tai nėra gerai mūsų veido odai, todėl Skin Lovers tokių dalykų nededa. Jie deda visus tokius natūralius, gerus ingredientus į savo produktus. Ir aišku, tai yra produktai, nebandyti su gyvūnais. Aš šiandien noriu pakalbėti ir parodyti naujausius Skin Lovers produktus, tai yra naujiena. Iš tiesų labai džiugu, kad Skin Lovers nestojo vienoj vietoj, žengia visi prieki, vis kažką naujo kuria. Tai yra 3 nauji produktai, anti-aging linijos. Aš pradėsiu nuo, man atrodo, pačio geriausio dalyko, naujausio. Nes Skin Lovers asortimente dar nebuvo to produkto, tai yra paakių kremas. Aš labai džiaugiuosi, kad jie sukūrė šitą dalyką, būtent paakių kremą. Todėl, kad man asmeniškai yra labai svarbus žingsnis veido odos rutinoje paakių kremas. Žinau, kad daugelis merginų tiesiog naudoja paprastą veido kremą ir praleidžia tą žingsnį, kur reikia tepti paakių kremą. Bet paakių kremas būtent ir yra koncentruotas paakių zonai, nes paakių zona yra jautresnė, plonesnė oda, greičiau atsiranda mimikos raukšlelių, o paakių kremai yra labiau koncentruoti tai sričiai ir stipriau veikia nei paprastas veido odos kremas. Tai apie patį paakių kremą. Šis kremas mažina patinimus, gerina limfotaką bei kraujotaką, drėkina, aprūpina odą proteinais, kurie yra svarbus odos atsistatymui, tinka labai jautriai paakių odai. Kadangi didžiausia koncentracija šitam paakių kreme yra kofeinas, tai o kofeinas mažina paakių paburkimą, patinimą ir gerina kraujotaką. Šis kremas yra iš tiesų labai, kaip čia paaiškint, skalsus, jo reikia labai labai nedaug. Ką aš pastebėjau naudodama, kadangi jau tikrai nunaudojau nemažai, tai kad man labai gerai sudrėkina paakių zoną. Vokų ir paakių oda yra tokia sausesnė, jautresnė, tai kažkaip man sumažino tą visą tokį dirginimą paakių, raudonumą, šiek tiek pašvelnino mano tas tokias smulkes mimikos raukšlės, nes dažniausiai būna, kai šypsomės, tai daugiausiai nuo šypsojimas ir atsiranda tos tokias smulkios raukšlytės. Aišku, aš dar naudoju neilgai, pirmas mano buteliukas, bet tikiuosi ilgalaikis naudojimas duos dar geresnių rezultatų. Kita naujiena Skin Lovers asortimente yra jauninantis kremas su peptidai. Kadangi kreme yra tam tikri ingredientai, tai jisai veikia panašiai kaip botulinas. Tik aišku, nereikia jokių injekcijų, jis veikia išoriškai, yra žymiai saugiau ir paprasčiau naudoti. Naudojant ilgiau šitą kremą, jis įsigeria giliai į odą ir pamažu pradeda stabdyti raumenų susitraukimus, mažina šiek tiek tos raumenų susitraukimus, pristangrina veido odą, mažina raukšlėles atsirandančias dėl įvairiausių mūsų mimikų. Nors šis kremas pavadintas brandžios odos kremu, bet tai nereiškia, kad jį galima naudoti tik nuo kokio 40-50 metų. Brandi oda jau skaitosi kaip ir nuo 25, nes jau būtent nuo to amžiaus prasideda odos
procesų lėtėjimas, sumažėja kolageno, hialurono gamyba, tai taip oda po truputį pradeda senti, atsiranda raukšlelis. Reikia tai atsižvelgti, kad tai būtent brandžios odos kremas, jisai tinka visiems odos tipams, tai kuo anksčiau pradėsi, tuo profilaktika prasidės anksčiau ir visas raukšlių susidarimas nutols. Šitas kremas, kaip ir paakių kremas, yra labai labai lengvos konsistencijos, neapkrauna veido odos, suteikia drėgmės ir tokio komforto, o odai yra svarbiausia drėgmė, drėgmė ir dar kartą drėgmė. Na ir paskutinė naujiena iš Skin Lovers yra regeneruojantis serumas su retinoliu. Kaip ir visi produktai iš Skin Lovers, ir šitas retinolio serumas yra taip pat labai lengvos konsistencijos, tačiau stipriai regeneruojantis. Retinolis, žinot, tai yra rūgštis, bet nereikia baimintis, kieno oda yra jautresnė. Tai yra labai mažas procentas retinolio rūgšties, tik 0,1. Retinolis nenušviečia odos, sakykim, kaip kitos rūgštis, bet jisai tiesiog atlieka tokį kaip pilinguojantį efektą, kuris skatina ląstelio atsinaujinimą. Šis retinolio serumas, kaip ir visa būtent ta linija, anti-aging, stabdo, aišku, senėjimo procesus. Be to, šis serumas veikia ne tik taip kaip antiraukšlinis ar raukšlių profilaktikai, bet ir padeda odai įgauti tokį tonusą, gaivesnį veido odą, mažina pigmentaciją, tą tokį, sakykime, veido pilkšvumą, suteikia tos tokios spalvos veidui. Nereikia bijoti retinolio rūgšties, kaip ir minėjau, nes dar plius tame serume yra argano aliejus, didesnė koncentracija. Kas bijo, kieno jautresnė oda, tai tikrai nebijokit, nes argano aliejus papildo tą visą retinolio poveikį, tiesiog nuramina, sušvelnina ir veikia kaip antioksidantas. Aišku, svarbiausias dalykas, kaip ir kiekvieną rūgštį, būtent šitą retinolio serumą patartina naudoti vakarais, nes iš ryto pasitepus tą retinolio rūgštį reikėtų didesnės apsaugos nuo saulės, nes rūgštis ir saulė tikrai nedraugai. Tai jeigu vis tiek norite sutepti retinolio kremą iš dienos metu, tai tiesiog patariu geresnį apsauginį kremą užsitepti. Man būtent šitas retinolis tikrai nepadarė jokios, kaip aiškint, žalos. Aš esu naudojus retinolio rūgštį, tai man retinolis šiaip sausindavo veido odą, bet ten toks didesnės koncentracijos. Čia kadangi yra kremo pavidalu ir nedidelė koncentracija, plus kiti ingredientai, kurie papildo tą retinolio veikimą. Žinau, ant savęs nepajutau, kad man kažkokia būtų oda sudirgusi, ar kokie plėmai sausesnė atsiradė, tai tikrai ne. Man kas labiausiai patinka šitoj naujoj linijoj ir toj vadinamoj senesnėj Skin Lovers linijoj, nes aš naudoju 4 žingsnių rutiną savo veido, tai viskas jie puikiai vienas su kitu dera, vienas kitą papildo, nes tinka ir losionas, tinka ir serumas, tinka ir kremas, jau kaip ką norit su tuo galit miksuoti, bet yra keli variantai, kad retinolio serumo nepatartina naudoti su tuo losionu, kur yra AHA ir BHA rūgštis, nes miksuojant retinolį su kitomis rūgštimis gali išaukti, sakykime, odos dirglumą, jautrumą, išsausėjimą arba šerpetuojimą. Taip pat retinolis netinka naudoti su vitaminu C, tai naudojant retinolį su vitaminu C gali išaukti odos sausumą, jautrumą, šerpetojimą, raudonumą. Abu šie ingredientai padidina jautrumą saulėje. Tokiu atveju yra didesnė tikimybė odos nudegimams. Tai patartina, kaip ir minėjau, retinolį naudoti naktį, o vitaminą C, kremą su vitaminu C, sakykime, dienos metu. Tai labai džiaugiuosi, kad Skin Lovers sukūrė naują liniją brandesniai odai, nes nu vis tiek noris kažko šiek tiek stipriau. Tai pagalvoju Skin Lovers ne tik apie kažkokią problemišką odą, sakykime, bet ir apie brandesnį veido odą. Tai va, tokia buvo mano apžvalga apie Skin Lovers naują liniją. Jei kažko nepasakiau arba kažkaip neaiškiai pasakiau, visą informaciją galite rasti jų puslapyje. Taip pat, kas norite išbandyti šitą liniją arba įsigyti savo jau naudojimus produktus, visada galite pasinaudoti mano nuolaidos kodu, kur nesvarbu, vyksta akcija, nevyksta akcija, produktams visada dar gausite papildomai 10% nuolaidą. Taigi skubėkite Skin Lovers įsigyti produktus su nuolaida. O aš baigiu šitą video. Ačiū, kad žiūrėjot, kad buvot su manim. Tikiuosi, šitas video patiko. Paspauskit laiką, subscribe ir ate.